Labas, čia Investor LT su žinių rubrika. Vakar pagrindiniai JAV indeksai po balandžio mėnesio didžiulių išpardavimų vėl grįžo į teigiamą dinamiką. S&P 500 užsidarė su 0,5% prieaugiu, nors pirmadienio prekybos sesijos metu momente jau matėme, kaip indeksas grimsta žemiau 4100 punktų ribą. Na, bet kol kas rinka neleidžia ilgiau laikytis tokiose žemumose ir šiuo metu S&P 500 indeksas yra ties 4155 punktų ribą. Dow Jones indeksas užsidarė su 0,3% prieaugiu, Nasdaq užsidarė su 1,6% pliusu. 6 iš 11 S&P sektorių užsidarė žalia spalva, daugiausiai augo ryšių paslaugų sektorius plus 2%, na ir čia nenustabu, nes vakar virš 5% paaugo Meta Platforms, o štai technologijų sektorius pridėjo 1,8%. Blogiausiai vakar pasirodė nekilnojamo turto ir kasdienių prekių vartojimo sektoriai. Nekilnojamo turto sektorius krito daugiau nei 2%, kasdienių prekių vartojimo sektorius daugiau nei 1% prarado. Vakar 10 metų iždo obligacijų pajamingumas pirmą kartą nuo 2018 metų viršijo 3% ribą, tačiau iki dienos prekybos pabaigos tokioje viršūnėje neįsilaikė. Na, nukrito kiek žemiau 3%, o štai 2 metų pajamingumas padidėjo 4 baziniais punktais iki 2,74%. Na, rinkoje tikrai jaučiamas neapibrieštumas, o mes žinome, kad šią savaitę išgirsime Fed sprendimus, na ir dėl tolimesnių palūkanų, ir dėl balanso mažinimo. Ir nors daugelis analitikų mano, kad didėjant infliacijai Fed nepateiks kažkokių tai staigmenų ir bent jau pasakys tai, ką rinka jau išskaičiavusi kainą, tačiau čia niekada negali nieko tiksliai žinoti. Todėl belieka laukti FOMC posėdžio, na ir pačiam viską išgirsti. Iš S&P 500 įmonių lentelės matome, kad vakar sužaliavo semikonduktoriai, AMD, Nvidia plus 5%, Qualcomm'as plus 4%, Intel, Micron'as virš 3%. Na, po ankstesnių išpardavimų šis sektorius sulaukė geresnių naujienų, nes praeitos savaitės pabaigoje puslaidininkių pramonės asociacija CIA pateikė duomenis, kad pasauliniai čipų pardavimai kovo mėnesį išaugo 1,1% palyginti su vasario mėnesiu iki 50,6 milijardų dolerių. Ir tai atnešė pirmam ketvirčiui 151,7 milijardus dolerių, o tai yra 23% daugiau nei prieš metus. Todėl, na, tikėtina, kad čipų gamintojai gali parodyti puikius rezultatus ir aš priminsiu, kad mes vis dar laukiame AMD, Nvidia ataskaitų, todėl čia dar judėjimų, manau, aukštyn žemyn matysime ne kartą. Ir pavyzdžiui, Deutsche Bank analitikai tikisi, kad augimas normalizuosis ir pasieks maždaug 7% augimą. Morgan Stanley teigia, kad mato potencialą augti ir tokioms kompanijoms kaip Lam Research, tikeris LRCX, Qualcomm, tikeris QCOM, Western Digital, tikeris WD, Broadcom, tikeris AVGO ir Microchip Technology, tikeris MCHP. Tuo tarpu City tikisi, kad 2022 metais augimas sieks 13%, kad paklausa ir kainodara išliks tvirta bent jau per pirmąjį 2022 metų pusmetį ir šis bankas teikia pirmenybę toms akcijoms, kurios gali auginti maržas, o tą gali daryti jų manimų Micron Technology, tikeris MU, Global Foundries, tikeris GFS, onsemi, tikeris ON ir Analog Devices, tikeris ADI. Na, aš taip pat manau, kad čipų istorija dar bus aktuali kurį laiką, o dabar tikrai yra čipų gamintojų, kurie prekiaujami su patraukliomis kainomis, pavyzdžiui, Intel, Micron, todėl tikrai galima jas atkreipti dėmesį. O mes judėkime toliau, kompanija Amazon vakar judėjo dar stipriau žemyn, testavo kainų lygį, kurių nematėme nuo 20 metų pavasario. Šiuo metu akcijos vertos 2479 dolerių, bet po ketvirtinės ataskaitos tikrai nebuvo galima tikėtis kažko kito, visgi su paskutinė ketvirtinė ataskaita buvo nutraukta dideliais tempais augančios kompanijos istorija. Wedbush Securities pašalino šias akcijas iš savo geriausių idėjų sąrašo. Čia atkreipiamas dėmesys į lėtėjantį elektroninės prekybos pardavimų augimą, todėl įmonei reikia naujų pajamų šaltinių ir čia AWS augimo tikrai neužteks,
nors pats AWS augimas tikrai buvo įspūdingas. Kol kas nuotaikos yra negatyvios, bet, na, man Amazonas lieka Amazonu, visos negatyvios nuotaikos kažkada praeis, na, reikia turėti tik tai kantrybės. O kalbant apie kantrybę ir ilgalaikį investavimą, na, aš negaliu nepaminėti savaitgalį vykusio bendrovės Berkshire Hathaway metinio susitikimo su akcininkais, kuriame dalyvavo abu ilgamečiai, ilgalaikiai partneriai, senelis Warrenas Buffettas ir Charlie Mangeras. Jie atsakinėjo į akcininkų klausimus, pateikė savo požiūrių į kriptovaliutą, į dabartinę situaciją akcijų rinkoje, na, o jų vertinimai ir jų požiūris išlieka aktualūs investuotojams. Visgi bendrovės Berkshire Hathaway, tikeris BRKB, akcijos šiais metais pakilo 10%, todėl Berkshire lengvai įveikė rinką, nes S&P 500 indeksas smuko beveik 12%. Na, Buffettas tikrai turi dėl ko džiugauti. Populiariausios Berkshire valdomos kompanijos, tokios kaip Coca-Cola, tikeris KO, Kraft Heinz, tikeris KHC, na, klesti. Šios maisto ir gėrimo milžinės neseniai pranešė puikius ketvirčio rezultatus. Na ir imant pastarąjį 12 mėnesių laikotarpį, tai Coca-Cola akcijos pabrango 7%, o Kraft Heinz 17%. Berkshire taip pat turi didelę naftos milžinės Chevron, tikeris CVX akcijų dalį. Aš esu kanale nagrinėjusi taip vadinamą Warreno portfelį, todėl kviečiu pasižiūrėti tą video, jeigu nematėte. Na ir nepaslaptis, kad Warrenui Buffettui labai patinka Apple kompanija, tikeris AAPL. Visgi tai yra didžiausia dalis jo investicijų portfelyje. Ir per pirmąjį šių metų ketvirtį Buffettas vėl atvėrė savo piniginę, na, tam, kad įsigytų dar daugiau Apple akcijų. Jis apsipirko už 600 milijonų dolerių. Na ir apie tai, apie savo naujausius pirkimus, jis atskleidė šį sekmadienį, duodamas interviu CNBC po metinio akcininkų susirinkimo. Ir jeigu ne Apple akcijų kaina, kuri per ketvirtį vėl pakilo, Buffettas sakė, kad jis būtų nusipirkęs dar daugiau bendrovės akcijų. O mes judėkime toliau. Vakar savo ketvirtinės ataskaitas pateikė kompanija Mozaik, tikeris MOC, po kurios postmarkete akcijos praranda 3%. Na, jai pritruko šiek tiek, kad būtų išpildyti analitikų lūkesčiai, kalbant apie pajamas, bet apskritai šios kompanijos pajamos padidėjo 71% lyginant su prieš metus buvusiais rezultatais, iki 3,92 milijardų dolerių. O pajamų nesurinko dėl logistinio apribojimo, kurie, kaip tikimasi, pagerės, na, bet dar išliks ir antrajame ketvirtyje. Todėl matome momente, kad akcijos koreguojasi, nors aš tikiu, kad tai yra laikinas kritimas, bet svarbu atkreipti dėmesį, kad ilgalaikėje perspektyvoje, na, kokių 3, galbūt 5 metų perspektyvoje, tai nebus labai pelningi verslai, nes čia auga konkurencija, didžiosios šalis ruošiasi ir plečia savo trąšų fabrikus tam, kad kuo mažiau būtų priklausomi nuo eksporto suvaržymų. Todėl pardavimai tikrai mažės, žiūrint į 3 metų perspektyvą. Todėl aš dar laikau ir MOS, ir FMC akcijas, bet tikrai nėra čia tokia investicija 10 metų. Taip pat vakar stebėjome, kaip kilo apie 9% kompanijos DraftKings, tikeris DKNG, ir įmonės Golden Nugget, tikeris GNOG akcijos. Na, kilo jos todėl, kad šių bendrovių susijungimas yra labai arti finišo linijos. Na ir pabaigai šiek tiek pasikalbėkime apie kiniečių akcijas. Mes senokai apie jas nekalbėjome, nes, na, nebuvo tokių apčiopiamų teigiamų naujienų, bet kai matai, kad kiniečių akcijos nuo praeitos savaitės po truputį atsigauna, na ir žiūrint į savaitės rezultatus, matyti, kad Alibaba plus beveik 18%, Baidu daugiau nei 9,5%, JD.com beveik 18% pliusas, Pinduoduo beveik 25,5% pliusas. Na, kiek silpniau per savaitę augo elektromobiliai, bet visumoje mes stebime teigiamą dinamiką. Ir tas labai džiugina. Ypač po, na, visiško kiniečių rinkos kracho, kurį stebime pastaruosius metus, investuotojai išpardavinėjo kiniečių akcijas, nes susirūpino, na, ir įvertino galimas rizikas. Todėl, kad investuoti į kompanijas, kurios labai yra priklausomos nuo Kinijos valdžios institucijų malonės, na, tikrai nėra patrauklu. Bet štai praėjusią savaitę Kinijos valstybės naujienų agentūros pranešė, kad Pekinas gali nutraukti savo reguliavimo priemonės prieš interneto ir technologijų bendrovės,
nes siekia paremti silpstančią ekonomiką. Ir laikraštis South China Morning Post pranešė, kad vyriausybė surengs simpoziumą su didžiausiamis šalies technologijų įmonėmis, kad pasakytų joms, jog sustabdys reguliavimo procesą, kas tikrai turėjo didelį įtaką šioms kompanijoms. Plus nepamirškime COVID-19 protrūkio ir Kinijos periodinių užsidarimų tam, kad pasiekti nulinį susirgymo lygį. Todėl dėl apribojimų prekės negalėjo laisvai judėti, pardavimai sustojo, o tai žinoma turi įtakos būsimiems ketvirčio rezultatams. Na, bet po truputį išeina pozityvių naujienų, todėl tikėkime, kad jų niekas neužgoš. O šiandien iš manęs tiek. Ačiū Jums, kad buvote kartu ir iki rytojaus.